ли 60 кадров per секунду, линеар, 1080 резолюция, GoPro Color, и что там еще было? GoPro Color и auto экспозиция. Jokie kelvinai, nu ir ką mes čia turim dabar. Aišku, iš karto tamsiau, smagiau. Bet atrodo labai natūraliai, man atrodo. Jo, iš karto ir dangų pasigauna. Tamsesnis, 60. 60 dabar padarysiu nerimą.